Sveiki visi. Šio vaizdo įrašo pradžiai padarysiu keturias dalis, na, o vėliau bus matyti pagal aplinkybės. Taip pat noriu padėkoti visiems, kas palaikote ir paremėte. Dėkui jums. Ir taip, šiame vaizdo įraše yra tokia informacija, kad daugybė žmonių pamatė NSO visiškai nesutriko ir neįstigando. Taigi, tas pasakymas, jog žmonės dar nepasirengia, na tai yra kažkokie atsikalbinėjimai. Na tuomet iškilo toks klausimas, kadagi jie bus pasirengę. O iš tikro, tai jie mum pučia miglą į akis. Jie mus ir toliau nori laikyti nieko nežinančiais vergais. Na atlikit savo darbą ir nieko neklausinėkit. Kad ir kas nutiktų, jeigu tokia realybė, žmonės viską priims, jie tiesiog neturės kur dėtis. O tie visi pasakymai, kad žmonės dar nepasirengė, yra visiška nesąmonė. Pasakys ir priims. Taip kaip dabar su virusu. Kaip liepia, taip ir daro. Išvada tokia, kai tik išgirstate, kad jums sako, jog žmonės dar nepasirengė, žinokite, kad vyksta kažkas abejotino. Na tai tiek, galime pradėti. Interviu su JAV karinio jūrų laivinio inžinieriumi Viljamu Tomkinsu. Tęsiant pokalbį, kalba eina apie incidentą su NSO Los Andželė, kurio liudininku tapo Viljamas Tomkinsas dar būdamas vaikas. Laikraščiai nėra geriausias rodiklis to, kas įvyko. Dabar aš bandau kalbėti, vertinant, kas nutiko per šio stebėjimo laikotarpį. Jums reikia vizualizuoti dešimtis ir dešimtis ir dešimtis skirtingų objektų. Ir tas didžiulis skridantis objektas priparkuotas tiesiog virš jūsų. Visi aplinkui tai stebėjo. Objektai buvo aplink jį ir virš jo. Kai kada jie praskrisdavo virš jo. Tuo tarpu kaip prieš lėktuvinis ginklas apšvietė ir sekė juos. Ir tai tęsėsi maždaug 2,5 valandos. Mums pasidarė nuobodu, mes grįžome į lovas. Na, mums tiesiog tapo nuobodu. Tai kas nutiko? Palaukit minutėlę. Mums tapo nuobodu, kol visa tai vyko ir tęsėsi iki 5 ryto. Daugelis žmonių stebėjo visą tai. Lauke. Jie nemiegojo visą naktį. Na tai geriau nei kine. Ne, palaukit minutėlę. Paklausykite. Tuo pat metu, kitoje planetos pusėje, vokiečiai bombardavo Londoną. Vau. O dieve. Tai buvo 1942 metų vasaris. Na ir mums tapo nuobodu. Mes nuėjome miegoti. Aš noriu padaryti svarbų pastebėjimą, kuris susijęs su šiuo stebėjimu Los Andželė. Niekas neišsigando. Niekas nesinervino. Niekas nenubėgo slėptis namuose. Visi žiūrėjo į tą daiktą. Niekas nesusirgo. Ir nenumirė. Nieko panašaus neįvyko. Vieninteliai žmonės, kurie buvo nužudyti, jie mirė nuo mūsų skeveldrų. Kaip mes sužinojome vėliau, žmonės stebėjo tą patį įvykį iš Santa Barbaros. Žmonės stebėjo tai iš San Diego. Tai buvo didelė grupė objektų. O dabar paklausykite. Ši analizė ir atsakykite man. Egzistuoja tik du variantai. To, kaip tai galėjo nutikti. Pirma, nežemiškas objektas atskrido per vandenyną. Šimtai jų perskrenda visą Los Andželą. Jie skrenda link teleskopo į Mount Wilsoną. Jie pasuka ir jie skrenda arba į šiaurę, arba į pietus. Jie skrenda link vandenyno, apsisuka ir grįžta.
kad priversti jūs galvoti, jog ten daug daugiau objektų, nei yra iš tikrųjų. Arba jiem teko pasielgti taip, arba mes iš tikrųjų stebėjome tūkstančius objektų, kurie skrido per JAV vakarus nuo 1:30 nakties iki 5 ryto. Ir nežiūrinti tai, jie juos šaudė ir sugebėjo pataikyti ir sunaikinti juos. Tie sprogmenys sprogo po jais. Ten buvo elektromagnetiniai skydai. Sviediniai pataikydavo juos ir jie sprogdavo. Jie visiškai jiem nepakenkė. Iš tikro taip mes numušėme du mažus objektus, kurie buvo tušti. Vienas iš jų nukrito į vandenyną, viso už 800 metrų nuo Rainbow Pier, Long Beach. Jūrų pajėgos paėmė juos. Jūsų karinis jūrų laivynas turėjo slaptą karinį transportą vasarį 1942 metų. Gerai, tai įvyko iki to, kai informatoriai grįžo su slapta informacija. Todėl, kad jūs pasakėte 1942. Tai vyko visai prieš tai, kai su manimi susisiekė. Paėmė iš vidurinės mokyklos ir pasiuntė į karinį jūrų laivyną šiaurinėje saloje. Tai mums sako apie tai, kad didelis kiekis žmonių, kurie dalyvavo tame stebėjime, iš karto sužinojo apie ateivių egzistavimą. Aš jums noriu pasakyti dar daugiau. Žmonės, kurie stebėjo šį įvykį, ir tai ne, egzistuoja dokumentai, kurie patvirtina visą tai, ir dokumentai, kurie nebuvo išleisti, kurie nebuvo paskelbti. Du jūrų laivyno admirolai, du kariuomenės aviacijos korpuso generolai ir asmenybė vardu Donas Douglas vyresnysis. Šie penki žmonės buvo susirinkimuose tą vakarą. Jie vis dar buvo susirinkimuose. Jie visą tai stebėjo. Jie viską matė. Ir opa, ateiviai, be priedangos, jie tikri. Šie piliečiai susirinko. Sekundę. Douglasas surinko šią grupę iš dviejų admirolų, dviejų oro pajėgų generolų. Jie taip pat surinko grupę žmonių, suformavo slaptą analitinį centrą Douglaso viduje savaitės bėgyje. Po visų įvykių. Taip, tai neįtikėtina. Kaip jūs žinote, mes kalbame apie vasarį 42 metų. 1951 metais aš nuėjau dirbti į šį slaptą analitinį centrą Douglaso viduje. Aš dirbau Norduk 2,5 metų. Tam tikrą laiką aš dirbau Šiaurės Amerikos kariuomenėje. Taip pat trumpai dirbau Lockheed. Ir kažkas telepatiškai man pasakė, kad būtina mesti Lockheed. Eikite dirbti į Santa Moniką, Douglasą. Aš nuėjau ir padaviau prašymą dirbti braižytoju. Atsiprašau, ne braižytoju, o aerodinaminio metalo vamzdžio modelio kūrėjų. Kaip jūs pamenat, aš sukūriau keletą modelių per kelerius metus. Taip, bet aš vis dar noriu įsitikinti, kad mes turime šį stebėjimą Los Andželė, kova už Los Andželės, nes tai buvo taip nuostabu. Netgi palyginu su Roosevelt'o įvykiais, ar jūs galite pasakyti, kas iš esmės yra tie kiti žmonės? Todėl, kad jūs pasakėte, jog Douglasas vienas iš jų, bet kiti generolai, admirolai, kurie buvo tame susirinkime, tame mažame susirinkime, stebėdami visą tai, kurį suformavo ta idėjų grupė, kas jie buvo? Ar yra Curtis Lee Myers vienas iš jų?
Taip, gerai, Bobis Reinmanas. Ar jis buvo gyvas tuo metu? Jis buvo tik vaikas tuo metu. Bet Bobis Reinmanas vėliau tapo numeris vienas. Ir jis iki šiol tokiu yra. Taip, aš tiesiog sakau, jog 26 metus jis bėgo su kardu. Buvo lyderis. Jis žinojo, apie ką kalbėjo. Taip, žinoma, bet štai vyksta kova už Los Andželes. Ar žinote jūs, kokie būtent ateiviai buvo į tai įsimaišę? Ar tai buvo nardiečių tauta? Ar teleportavosi kažkas iš jų į apačią, kad susitikti su kažkuo? Ar buvo kažkokie pranešimai apie susitikimus 24 valandų periode? Sugrįžkime prie Douglaso vyresniojo susirinkimo. Du admirolai ir du generolai. Jie visą dieną buvo susirinkime, kuris vis dar tęsiasi, nes laikas buvo tik tai pusė aštuntos. Ir taip, jie stebėjo tą įvykį ir iš karto struktūrizavo ir organizavo žmonių grupę, įtraukdami visus pirmaujančius mokslininkus, kokius jie tik galėjo surasti. Surinko juos į slaptą zoną, orlaivių kompanijos viduje. Douglasas vyresnysis padarė tai taip, kad turėtume atiduoti jam pagarbą. Vėliau mums iškilo daug problemų su jo sūnumi, todėl kad jis nežinojo, kas vyksta. Bet vyresnysis buvo nuostabus. Jie surinko šią organizaciją, kuri galiausiai tapo didžiausia nežemiškos žvalgybos organizacija. Jūs norite pasakyti, kad tai buvo RJ-12 pradžia? Taip. Vienu žodžiu taip. Puiku. Ar buvo Foresteris vienas iš admirolų? Ne. Ne visai? Ne. Rikas Bota? Ne. Ar jūs galite įvardinti kitus dalyvius, kurie buvo patalpoje? Iš tikrųjų, mes žinome apie MJ-12 formavimosi pradžią. Mes žinome kai kurios dalyvius. Van Warbush. Ne, aš tiesiog darau prielaidą, kad kai kurie mokslininkai dalyvavo tame. Aš galėčiau ir toliau vardinti vardus. Taip, bet jie labai greitai išaiškės. Gerai, tai mes supratome. Bet jūs vis dar neatsakėte į mano klausimą. Ar turėjo kas nors kontaktą? Ar kas nors iš aukštų žmonių turėjo kontaktą su ateiviais iki šio įvykio? Gerai, kiek aš žinau, niekas nebuvo nusileidę, niekas nebendravo su žmonėmis, kurie buvo šiuose objektuose. Bet tikėtina, tūkstantį žmonių gavo informaciją telepatiškai. Taigi, varpai suskambėjo šimtams ir šimtams žmonių. Jūs buvote vienas iš jų? Taip išėjo, kad aš buvau vienas iš jų. Aš negaliu to įrodyti, bet kažkokiu būdu. Tai tinkamas momentas paklausti jūsų. Taigi, draugai, ir čia mes baigiame. Laukite tęsinio, nes visą vaizdo įrašą padaryti iš karto šiek tiek trūksta laiko. Todėl suskirščiau dalis po 12 minučių. Dėkui jums.